Ist wie gewisse Sims und so aus der Angst, dass ich nicht mehr von meinem neuen Video habe gelungen, Computer auf. Ich habe links nur Preise gelernt. Hätte ich nicht erst mal auf Blocks Stroh. Da! Yay! Wuhu! Da geht ich habe so pro Bilder ist. Mathe der Eich, du sau, ich habe auch pro Bilder noch. Eich, du sau. Sag hier, aukščiausias kokybės bildas. Not made in China. Baigės maršas. Štik prisimenu, ar baigės maršas. Štai žiūri, nori gauti 30 tūkstančių ir tada nusipirkti štai šitą keksą. Nes jis atrodo žiūri sick. Jop. Ne! Strebais! Ne! Aš jam atskeršysiu. Aš turiu jam atkeršyti. Keršytojai! Man atrodo, tai yra toks filmas. Keršytojai. Gal ar ne, gal čia tik mano vaizduotė? Let me think about you, you and you. Ar jums patiktų, jeigu aš dead mimindžiau? Ir aš noriu paklausti, ar jums patinka, kad aš pagaliau pradėjau kelti video ant kompiuterio? Ką ten darai? Ką tu skraudi mano draugą? Ne, nieks neskraus manęs ir mano draugų. Pirma taisyklė. O gal trišė? Ai, aš gal taisyklių net neturiu. Šiaip aš taisyklių neturiu. Na tai, aš tiesiog jas išsigalvojau, kad aš turiu taisyklės. Aš gyvenu be taisyklių. Fainai, ne? Jis irgi taip mėtų. Tai vat, aš irgi galvojau, kad čia labai fainai. Po to supratau. Kai ką, ko nereikės suprasti. Man to neleidžia sąžinė. Sažinė, nes jis yra visa žinė. Sažinė. To neleido sažinė. Žodžiu. Šiaip tai. O ne, ką aš netai? Aš traukau. Kaip aš protingai pasielgiau. Aš žinau, kad tu turi mažai gyvų. Ai, ne, tas sumaišiau jis. Na, žinai, jūs visi tokie vienodi. Ne, aš snaiperį išsitraukiau. Prikolas, o ne. Na, šiaip, ne. Nu, svarbu. Na, šiaip, aš nemoku prikolinti. Ramiai, Trionixai, ramiai. Ramiai, viskas bus gerai. Viskas jūro ir bus gerai. Yeah. Taip pat nepamirštų užsukti mano Discord grupę. Linkas aprašyme. Taip pat nepamirškite pasubscribinti šio kanalo, jeigu jums patinka mano video. Nu. Ir palaikinti, jeigu patiko, arba padislaikinti, jeigu nepatiko. Ir parašyti, kodėl palaikinot, arba kodėl padislaikinot. Jūsų nuomonę atsižvilgsiu ir gerinsiu video, arba paliksiu video, arba bloginsiu video. Nu, viskas priklausys nuo jūsų komentarų, ką jūs rašysite. Ir ar laikinsit, ar dislaikinsit. Taip pat. Nu, kažką tą norėjau pasakyti, ką norėjau tą pasakiau, nu, ir daug aš nekalbėsiu, ir užteks man čia iš viso, ką aš čia veikiu, aš dar nelabai suprantu. Nu, taigi šis video toks trumpas, drūtas, pirmas blynas, kaip sakant. Tikiuosi neprisvilęs, nu net jeigu jis ir prisvilęs, tai tikiuosi, kad kitą kartą bus nebeprisvilęs.
Taigi ačiū, kad žiūrėjote ir iki. Nu, iki.